atrodo, kad ne pirmą kartą šitą vietą rodom, pasakojam dėl to, kad buvo ir Balsugės radijas, ir kitiems buvo pasakota. Šita vieta, kurią dabar kol kas vadinam, buvo Bala, o yra Tvarka. Tai nu, daug metų stengtasi padaryti. Visų pirma, prieš kokį 15-20 metų buvo pradėta supirkti sklypai šitos vietos. Paskui buvo pilta tas, kas nereikalinga, o kas galėjo stabilizuoti truputį šitą sklypą, nes reikia atsiminti, kad yra 6 metrai durpės, o po to metras gytijos, dėl to, kad čia buvęs yra poledyninis ežeras šitoj vietoj. Dar kai kurie irgi atsimena, kai pačiūžom galėjo slidinėtis, tai čia kalbu apie truputį vyresnis žmonės kaip aš. Taip kad po tiek metų pradėjom darbus. Pirmiausia, tai buvo surišta darbai su vandens nukreipimu į ežero pusę ir surinkimu to vandens iš šito sklypo, nes jisai buvo šlapias. Po to, kad stabilizuoti irgi drėgmę, tai iškasta šitas prūdas, kur jau matau žuvyčių yra labai daug plaukioje, nes žmonės įleidė, bet man atrodo, kad ir paukščiai atneša. Na ir paskui du projektai Europos Sąjungos lėšų, tai čia per vietos veiklos grupę, kur yra dalis padarytų šitų takų, augalija dalinai pirkta iš to projekto, žaidimų aikštelės. Dabar sekančią savaitę, atrodo, bus dar papildomai 6 suolai su šiukšlių dėžėmis. Bus ir apšvietimas, 6 solarinės ar saulės varomos apšvietimas, tai 6 lempos. Taip kad atrodo, kad pamažu judam šitą vietą. Girdėt vaikučių yra dar žinoma truputį aptverimo, bus tvorų, tai reiškia dėl intimumo kaimynų prie šitos vietos, bet ir truputį ir dėl garso, nes ir visur eglės yra susodytos. Matom, kad mes dabar tujų neicisų irgi nesodinom. Nu ir žinoma, darbai yra visą laiką dėl to, kad nu, matom, akmenukai saberta, bet vis tiek žolės mušasi, tai pažiūrėsim, ar tai dalinai tik tais to žolės traukyti ir dalis palikti, kad natūraliai atrodytų. Žinoma, šitą prūdą aptveriam dėl saugumo vaikučių, nes jeigu močiutė nespėtų paskui vaikutį ateiti, tai vienu žodžiu tvora yra. Nu ir tiltelis, tai sakau, kad gal jaunos poros, gal vyras savo nuotaką perneš šitą vietą. Nu ir maža eglutė kol kas yra, bet man atrodo, kad tai bus viena iš centrinių eglučių, kur galima bus kalėdinės šventės visokios daryti. Taip kad man atrodo, kad šitaip maždaug atrodytų reikalai. Nu ir žinoma, dar kitus metus norim šitą vietą. Nu, priklauso, kaip gluosnis laikys. Gluosnis yra gana gražus ir didelis ir man gaila jo išpjaut. Tačiau žiūrėsim dėl saugumo, nes jis gana yra senas. Ir kad neužluštų, ir kad skraudos arba kokios nelaimės nebūtų. Bet dar paliekam tikrai iki pavasario, stebėsim, kaip čia kokios žiemos, kokie vėjai. Gerai būtų, kad jisai liktų. Nu ir žinoma, ta vieta, norėčiau, kad ji būtų dalinai skirta, nu, pareimkim, Eglė Žalčių karalienė legendai, bet ir kartu, nu, norim, kad ir pigu, ir gražu būtų, atrodo, kad gal bus gėlių laukas šita dalis. Na tai vienu žodžiu, kitiems metams irgi biski liko darbo. Lauksim, kada medžiai augs. Lauksim taip pat gal ir kitų minčių dėl šitos aikštės, nes aš irgi lygtais norėčiau, kad jį būtų daugiau, truputį daugiau šešėlio. Dar, nu, tai bus matyti, kaip čia viskas augs. Na ir tas, sakykim, kad nu, paprastas, bet lietuviško rašto motyvai iš gėlių. Nu, mes aberę esam medieną, bet nu, žolės dar įsimuša. Bet laikui bėgant, man atrodo, kad gal kaskart mažiau, kai jos įsikrūmis, tai mažiau irgi
aukšto žolės. Taip bus matyti visa, nu, visur darbo yra. Ir taip pat ir šičia, ir prie Buities muziejaus, ir po ežere. Visur reikės stengtis gražiai užlaikyti. Nu ir dabar va šiandien matau kažkur butelis plaukioja. Nu, vienu žodžiu, tvarka reikės. Nu, kai kur dabar matau po didelių lietų, ačiū Dievui, kad nesirinka vanduo šitoje aikštėje, bet yra nuplauta pakrantės, kurios reikės sustiprinti. Taip atrodytų maždaug, aš tai tik tais norėčiau pasakyti, kad džiaugiuosi šituo darbu, kuris pagal projektus seniau stengiamės, nes mes jau 3 kartus buvom teikę šitą paraišką dėl pačio parko. Sąmatos buvo, nes scena dar buvo numatyta, sąmatos buvo apie 2 milijonus, bet kol kas atrodo, kad gal be scenos ir apsieisim. Jeigu kartais būtų Europos Sąjungos lėšos, kurios duotų gerai finansuotų, tai gal kartais ir scena tenais, kur kiečiau biski, gali būti, bet tai jau yra nelabai būtinas dalykas. Taip, kad man atrodo, kad čia yra vieta poilsiui gera, susitikimams, šventėms neatgum, bet ir sutvarkyta vieta, kur matomės ir nuo mokyklos gatvės, ir nuo gegužės pirmos gatvės tokią, nu, sutvarkytą vietą. Nu, ir kažkaip kaip sutvarkyta, tai biskai ir geriau reiškia apie šeimininkus.